Gintautas Zabiela, Klaipėdos universiteto Baltijos regiono istorijos ir archeologijos instituto darbuotojas. Kaip matote, mano darbas yra archeologija. Ir šiuo metu dar prie darbo Klaipėdos universitete tokias pareigas užimu kaip mokslinės archeologinės komisijos prie kultūros paveldo departamento pirmininkas esu. Tai, žodžiu, pro mane praeina visas Lietuvos archeologijos, vadinkim, įdomumas. Matom visą vaizdą, kas Lietuvoje ištyriama, kur kažkokie tai ten trūkumai būna, kur kažkokie tai problemos, įdomybės, į ką aš vis Lietuvos archeologija orientuojasi. Tai va, tai čia norėčiau su, vadinkim, gal su žiūrovais ir pasidalinti kuriom tokiom įžvalgom, kurios Lietuvos archeologijoje pasirodė pernai metais, ką mes aptikom, įkurta mūsų, vadinkim, tas mokslas, kuris jau turi porą šimtų metų senumo istoriją, vystosi toliau arba gali vystytis toliau. Tai taip, tai kiekvienais metais dar priedo prie darbo tojo komisijoje, kiekvienais metais dar Lietuvos archeologijos draugija remiama kultūros paveldo departamento išleidžia tokį leidinį archeologinį tyrinėjimą Lietuvoje, už kuriame sudedamas visa informacija svarbiausia už praėjusius tyrimų metus. Tas leidinys jau daugiau negu pusę šimto metų Lietuvoje leidžiamas yra, pradėtas nuo mokslo akademijos, dabar draugijos. Sakau, perimtas tokia ir čia irgi, kas jau domisi labiau, tai visuomet gali pasižiūrėti konkrečiau tos tyrimo rezultatus, kas kur vyksta, ką mes esam atkasę, ten Lietuvos archeologų bendruomenė. Ir panašiai jis yra internete pristatytas. Tai va, tai čia taip tokį turim, vadinkim, bendrą informacinį lauką, jo, iš kurio vieną kitą štrichą aš jums dabar pabandysiu, taip vadinkime, ir pristatyti, kas yra Lietuvos archeologijos lauko tyrinėjimai, tai yra kasinėjimai, kaip mes suprantame, šiais laikais. Kultūros paveldo departamentas tiems kasinėjimams išduoda leidimus. Tai yra, jie vyksta, vadinkime, jie reguliuojami valstybės įstatymu. Ir pernai metais jų buvo išduota panašiai taip 450. Tokios apimtys vyksta, reiškia 450 archeologinių įvairių ekspedicijų, dirbo visoje Lietuvoje ir taip vadinkim, kaip bitės sunešė medų į avilį, tai vat Lietuvos archeologai į muziejus, į archyvus, į mūsų pažinimą, į mokslą sunešė tą informacija iš beveik 450 vietų. Dabar ta informacija kaip atrodo? Visumoj didžioji dalis tų tyrimų tikrai virš pusės yra tokie, jau vadinkim, kartotiniai arba mokslo labai mažai ką pasakė. Tai yra ten tai, ką mes jau žinom, tai visokios aptarnavimo, statybų aptarnavimo sritis ir visa kita, ypatingai senamiesčiuose, apie kurias gal daugiau ir nevertėtų kalbėti. Naudingi pridėję informacijos yra maždaug trečdalis tų archeologinių tyrimų, kurio tu trečdalis į toj knygoje Lietuvos archeologijos, archeologinį tyrinimą Lietuvoje atsispindi. Tai va, ir iš to trečdalio ten, ką mes galim pamatyti. Jau porą gerų dešimtmečių, jeigu ne daugiau, Lietuvoje vyrauja senųjų miestų tyrimai. Tokia dabar yra archeologijos tendencija, todėl kad 99% gal archeologinių tyrimų yra užsakomojo pobūdžio. Tai nėra mokslo sprendimo priemonės, kaip kad mes turėjom ten tarybiniais laikais, kai dirbo Lietuvos istorijos institutas, Vilniaus universitetas, didelės ekspedicijos ir ten jos kasinėjo, kad kažką tai surastų mokslui. Tokį žinojo, kur kaso. Šiandien mes irgi žinom, kur reikėtų kasti, bet nėra tos, vadinkim, nu, mūsų šalyje tvarkos, finansavimo tiksliau ir projektai. Vienintelis kelias yra, kur galima tirti, vadinkim, tos senosius mūsų paminklus, tai yra projektiniai
darbai per tos projektinius darbus, nu, taip vienas, du projektai per metus, nu, vadinkim, laimi iš to. Visa kita yra tai, vadinkim, kaip sakau, statybininkų ir kitų investuotojų dėka mes ten tyrinėjam. Ir savaime suprantama, tai mes turim tada tirti ten, kur neišvengiamai bus ta archeologija sunaikinta ir suardyta. Senamiščiai, kaip naudojamas objektas, yra tam jų tarpė. Be senamiščių kita dalis dabar intensyviai Lietuvoje mes matom, girdim, yra dvarvietės. Atgimsta dvarai. Tikrai čia 21 amžius Lietuvoje, galima sakyti, yra kažkoks toks dvarų atgimimas. Ten tame tarpe dvarai turi seną istoriją, nuo viduramžių einančią, nors ten šito viduramžių mes faktiškai apie dvarus dar nieko nežino, bet iki 20 amžiaus ir ten tvarkant tuos dvarus atgimstant, taip mes, vadinkime, senosios dvarvečių vietos lokalizuotos, kurios nesutampa su tokiais ir surandami ten tos kultūros įvairūs reliktai, nes, kaip žinom, iš dvarai per dvarus ta visa europietiška, tokia krikščioniška kultūra Lietuva atėjo ir skleidėsi ten tokiu. Tai va, tai čia tokia antra pusė, kur labai sparčiai, vadinkime, irgi plečiasi, vystosi. Trečią kryptį galima paminėti, kad čia tokia naujasnė kryptis yra naujausių laikų archeologija, tai yra 19-20 amžiaus objektų įvairūs kasinėjimai. Jeigu čia pažiūrėsim kažkokiu, tai ten 30 metų kas buvo, tai čia mes visai nelaikėm, kad čia yra ko nors įdomu. Ten, vat, paimkim tą pačią Vilniaus žemutinę pilį, ten, kur griovys buvo carinės tvirtovės, tos iškastos per žemutinės pilies tvirtovės liekanas, nu, visi mokslininkai, autoritetai tuo metu sakė, čia nieko įdomaus, viskas sunaikinta, viską iš ten iškasė ir išvežė. Taip tokių, o dabar jau pasikeitė ir ne tik pas mus, čia bendra pasaulinė tendencija, kad mes jau tyrinėjom ir tas vietas iš tų labai nesenų laikų, net yra kur, apie kurias be archeologinių duomenų daugiau nieko kito mes negalim ir pasakyti. Tai čia, pavyzdžiui, sėkmingai tokios vykstančios programos, pavyzdžiui, kaip yra sutvarkę galų galę čia po tokių labai nesėkmingų tyrimų, netgi skandalingų, sakyčiau, apie 2015 metus, antro pasaulinio karo vokiečių kapų tyrimus. Su tikslu ne tai, kad juos pažinti, mes ten žinom juos, kas ten buvo tokių, bet juos deramai, vadinkim, iškelti iš tų vietų ir perlaidoti į, vadinkim, į atitinkamas kapinės, kurios ten centralizuotai yra Lietuvoje. Nes iki tol tie kapai buvo visiškai, nu, kaip pasakyti, neegzistavo mūsų sąmonėje. Mes nežinojom, kas ten yra, kurioje vietoje čia yra. Ir savotiška archeologijos gal mažiau, ten antropologija yra kartu savotiška pagarba tiems. Paskutiniu metu čia vyksta intensyvėja Lietuvos, vadinkim, pokario partizanų tyrimai, tiek vadinkim, jų slėptuvių, ten žemynių visokių, tiek ir pačių kapų užkasimo. Čia vėl yra, tas kelia daug problemų, bet mes neturim tiesiog, bet tik archeologija gali parodyti konkrečiai tas, vadinkim, kur kas vyko, kaip ten, vadinkim, ne tai žūties aplinkybės atskleisti, kurios rašytiniuose šaltiniuose kartais būna prieštaringos arba net neteisingos, nes paskait, kita pusė surašinėjo, kuri rašė pagal save. Tai va, tai tokios trys pagrindinės mūsų archeologijos, vadinkim, raidos kryptis pasireiškusios jau paskutiniais metais ir gerai, vadinkim, įžiūrimos iš pernai metai tyrinėjimų. Pernai metais pasireiškusi tendencija archeologinėse kasinėjimuose, tikimės įviltinga bus, kad truputį daugiau išaugo, lyginant su ankstesniais dešimtmečiais, tos klasikinės archeologijos kasinėjimų. Tai yra akmens amžiaus objektų, geležies amžiaus kapinynų, ten truputį gal daugiau gyvenviečių. Nes iki tol, kaip minėjau, tas buvo labai sumenkę, tos investicijos, vadinkim, į laukus, nes tai yra laukų objektai. Ten jauniem ne senamestį, senamestį mes sunkiai jos galim sutikti laukų. Tie objektai, jie menkai traukia tų investuotojų dėmesį, ten infrastruktūros raidos irgi menkos, tai va, tai čia paskutiniais metais kažkaip jaučiasi pagyvėjimas, tikimės, kad gal, nu, ta medžiaga, kurią mes dabar, vadinkim, turim iš senesnių laikų, apie tą visą mūsų projektorę, bus papildyta ir vertingais radiniais ir išvalgomis iš amžių prieš Lietuvos valstybės susidarymą.
kad, vadinkim, nekalbėčiau aš taip tendencijų, nu, abstrakčiai, vienas kitas gal įdomesnis objektas iš pernai metų kasinėjimo, ką mes galėjom, ką, vadinkim, ką ištyrėm. Jeigu paimsim iš tų klasikinės archeologijos tyrimų, lauko tyrimų, tai antra gyvenvietė ežero saloj. Labai sena, 2500 metų prieš Kristų, Švenčionių rajonas, Bėlio ežeras, žvalgomieji tyrimai, tokie Lietuvos, tos, vadinkim, ežerų salos, kurių ten yra, faktiškai, tūkstantis, gal daugiau, net yra, jos buvo ilgą laiką už archeologų dėmesio, visiškai ten laikė, arba ten nieko nėra, arba tiesiog nežinojom. Štai pasirodo, kad ten, vat, toj saloj gyventa, gan intensyviai, panašu, kad taip pat į salą dirbtinai žmonių suformuota, ir aplink dar po vandeniu, ten ta sala tokia, kaip sakykim, kaip sutvirtinta, įtvirtinta yra poliais mediniais. Čia kuo svarbi archeologija ežerų salos ar iš vis vandenyje. Organika išlieka. Taip, jeigu kitol tokiuose sausose vietose, tai mes turim tik tokius dirbinius kaip iš akmens, metalo, ten titnago darytus. Nėra labai didelės mums materialinės kultūros liekanų padarytų iš organinių medžiagų. Odos, ten medžio, kaulo, tekstilės ir panašiai. Tai va, tai tose vietose yra, vadinkim, ne tai, kad yra, sakoma, šansas ar sėkmė surasti tuos dalykus, bet ir, vadinkim, juos iškelti ten, ištyrinėti. Ten tai yra be abejo sudėtingi tyrimai, bet jie, vat, pernai metais labai sėkmingi buvo toj saloj, kaip minėjau, 2500 metų senumo gyvenvietė. Kita Lietuvos dalis vėlesnė gyvenvietė, tiksliau, tai toks objektas, kurį ir man pačiam teko tyrinėti, Arginėnų piliakalnis, šiau dėka tokios išskirtinės, sakyčiau, Radviliškio rajono savivaldybės veiksmo, kur nu, vis dėlto nusprendė, tikslingi buvo čia finansavimas, va tokios to objekto pažinimo, nes Arginėnai, toks garsus objektas, ten yra ne vien tik piliakalnis, yra ir pilkapė aplink, čia šiaurės Lietuva, Radviliškio, sakykim, rajonas toje dalyje, ir tas vienas iš pirmųjų Lietuvoje žinomų piliakalnių, nu, buvo nežinoma kaip, kada, kiek, koks jo santykis, vadinkim, kada jis apgyventas, kaip jis susiję su tais laidojimo paminklais žinomais jau archeologijoje, tai va taip. Pernai metų tie tyrimai parodė, kad va, ten piliakalnis išlikęs labai storas, vertingas kultūrinis sluoksnis. Ten gyventa žmonių, apie kuriuos mes menkai turėjom įsivaizdavimą, matyti amatininkai gyveno, konkrečiai juvelyras. Nes rasta ne vienas, vadinkim, sidabrinis dirbinys ar jo liekanos, kurios paprastai nu, mūsų gyvenvietėse nepasitaiko, juvelyro darbo įrankiai. Taip pat bent pakliuvo į tą perkasą. Nes tos piliakalnius mes visą laiką laikydavom, kad jie yra tokie kaip gynybiniai, ten kažkokių, tai vadinkim, didžiūnų gyvenvietės ir panašiai, kažkas atlieptuvės, nelygu koks laikas. Ir o čia vat pasirodo, kad turim dar galvoti, kad ten dar kažkoks, kaip pasakyti, kaip tuo metu visuomenės, nu, toks elitas gyveno, gal amatininko elitas ar kažkas panašaus. Tokio. Tai laikotarpis yra antro tūkstantmečio pradžia, čia kažkas tai nuo, sakykim, nuo 11 iki 13 amžiaus. Vat tam laikui, kuriam nu, Lietuvoje taip pat medžiagos labai, labai trūko. Tai paskui, pernai metais, kaip žinom, buvo ir labai garbingas Vilniaus miesto jubiliejus. Tai va, tai čia nors miestas tam dėja, va, kaip nors ten nebandė tyrinėti savo detaliau proistorius, bet tie kasinėjimai aplink miesto plėtra toliau vyko ir įdomus dalykai, net nesenamestį ribotame tos 16 amžiaus gynybinės sienos, kurio visi supranta, viskas ten daug tyrinėta, bet Vilnius dar buvo smarkiai įsiplėtęs iki 17 amžiaus vidurio, kitų tvanų laikotarpio baisaus, kur buvo čia nuteriojo maskvėnai, viską, ką tik įmanoma buvo padaryti, buvo įsiplėtęs ir už tos gynybinių sienų. Ir ten pasirodo tai, kur mažiau saugoma, arba net nieko neįtariama,
Yra taip pat išlykę statinių liekanos, čia nuo Subačiaus vartų, ten labiau į išorę, tokiuose Vanagėlio gatvėje, ten Džiupronių gatvėje, va tokie didesni tyrimai atlikti, kur stovės gyvenamieji namai, gamybinės pasirodo. Ir tuo metu, ten 16 amžiaus pabaigoje, ten kažko 17 amžiaus būta pastatų, būta matininkų, tokio kaip kvartalėlio galbūt, puodai degti, ten net visą tokią sankaupų puodą gražią atkasę, įvairūs radiniai, paskui vėliau iš to senamiesčio į tokias vietas, ten tokias kaip šiukšlės piltos, šiukšlynų archeologam yra. Lobis savotiškas ten vienarai paėmus, va ten net surasta, pavyzdžiui, moneta, kurių nu, Lietuvoje iš vis beveik nepasitaiko, sunku pasakyti, iš kurių pakliuvusi yra Bizantijos laikų, 9 amžiaus. Tokių nebuvo, paprasčiausiai ne tik at Vilniuje, ir kur nors kitur. Tai va, atrodo toks pat kaip pavyzdys, kad labai įdomias turime mes struktūras ir apgyvendinimą už senamiesčių ribų, kuris parodo, nu, tuo metu Vilniaus dydį, mastą, svarbą, vis dėl to, koks jis buvo. Paskui jis po to karo, jis kolapsavo, degradavo ir, vadinkim, nu, sunyko labai smarkiai ir atsikūrė žymiai, žymiai vėliau. Kitas dalykas, besiplečiant, jeigu yra Vilnius miestas, kažkur turėjo būti jo kapinės. Ten jos iki tol buvo žinomos, bet pakliuvusios tokias į visokias gamybinės vietas ir panašiai. Menkai tyrinėtos, kai dabar čia jau vyksta kokie dešimtmetį konversija, galų gale buvo pasiektos, nu, vadinkim, tų ir pradėta tvarkyti. Ir tų kapinių vietos, jo šalia, ten Stepono bažnyčios aplinkoje tokios didelės kapinės, vat, šimtai kapų ištyrata pernai metais buvo tokien sklypė, kuriant paskui irgi stovės namai. Taip pat turime jau supratimą, kaip vadinkim, kokie papročiai laidojimo buvo pas miestiečius. Nes iki tol mes tą, vadinkim, LDK laikotarpį pažindavom tik tai per kaimo kapinės. Tokio, o čia jau iškėlėm didžiulę medžiagą įvairią labai ir susijusią su miestiečiais. Vat. Pos galima, kas susijims, vadinkim, mokslo galės tą palyginti. Atskiri objektai nuo Vilniaus nutolę, vat, Vingio parkas. Vingio parkas ten tarsi nieko nėra, tas gamtinis objektas, bet mes buvom pamiršę, kad ten net dar 16 amžių jezuitai buvo pastatę dvarelį, kuris paskui plėtojosi, vystėsi ir taip toliau gal tai sudegė, nu, prasidėjus tam 1812 metų Prancūzijos-Rusijos karui. Šį čia sunyko ir vėl jis išnyko iš mūsų atminties ir dabar vat, vėl jis ten per naują truputį buvo rastas, atkastas, parodytas, kad yra ten viskas puikiai ir tokie objektai dar ko jie labai yra svarbus. Ja, ten kaip laikas užkonservuotas yra nesumaišytas su kitais, nes jeigu senamiesti, tai ten kaip pradeda gyventi, sekanti kiekvieną tolesnį kartą, vis kažką prideda savo, ten toks kaip pyragas, daugias sluoksnis gaunasi. O ten viskas, ten tą pastatė, tuo vietoj jis po truputį vystėsi, sunyko ir nebuvo suardytas. Labai geri objektai, tokių vat iš Vilniaus aplinkos. Taip, toliau dar, čia galima dar paminėti vieną kitą iš platesnės Lietuvos teritorijos, kaip sakau, už tų naujausių laikų. Toks atvejis nelabai toli nuo Vilniaus, Lazdėnai. 1920 metų čia lietuvių lenkų kovų metu buvo žuvo kareiviai, ten jie buvo palaidoti, pastatytas paminklas ir užmirštas pasirodo, nors įtrauktas į kultūros paveldo, vadinkim, tą teritoriją, bet saugoma vieta buvo daugiau negu per vieną kilometrą nuo tikrojo paminklo. Ten tokio. Ir įdomiausia, kas vat ką duoda, tai naujausių laikų archeologija. Iš rašytinių šaltinių buvo žinoma, kad ten 11 kareivių palaidota. Kai galų gale surado tą vietą, čia lenkų kolegų dėka dar iš archyvų pakėlė, pasirodo, ten yra 14. Tai va, toks daiktas, kuris nu, visiškai aiškus atrodo, kad nu, kas čia gali būti kapavietė. Vienas dalykas užmiršta, antras dalykas net skaičius yra ne tas. Jo, trečias daiktas dar kas yra. Čia nebuvo to padaryta, trūksta domenų, bet manau, kad mes Lietuvoje visien išeisim į tokią civilizuotą tą tyrimų formą, kai 20 amžiaus žuvusieji, jie paskui turėjo vardus, pavardės, viskas, giminės dar yra lygė.
jau yra dabar tos technologijos, vadinkim, ten per genetiniai tyrimai, kur leistų nustatyti ir, vadinkim, identifikuoti šitos. Čia tolesnė eiga. Tai, va, tai čia vėl toks, va, sakykim, toks taškinis, nedidelis labai, bet savotiškai svarbus darbas buvo padarytas nelabai toli nuo, vadinkim, nuo Vilniaus iš tokių kasinėjimų. Yra tokių svarbių testinių tyrimų, galima paminėti, vat Klaipėdoje, tas pats mūsų universitetas, ten tikrai didelius tyrimus atliko pokario metais nugriauto Švento Jono arba Johano bažnyčios vietoje. Ten, kur yra 18 amžiaus bažnyčios liekanos, ten su kapais, su perstatymais įvairiais ir pačioj, dar yra stori senamiesčio kultūriniai sluoksniai, tokie, kur jau yra, nu, toks, vadinkim, miesto investicinis projektas, neaišku, kaip jis ten toliau, vadinkim, egzistuos, bet vystysis, bus ta bažnyčia atstatyta, nebus ta bažnyčia atstatyta, tačiau vat, tam Klaipėdos centriniai daliai čia per kelius metus jau surinkti tokia labai galinga informacija, ne tik, kad bažnyčios pačios, vadinkim, tai ten raidai ar kažkokiam tokiam, bet ir viso miesto raidai, tokios esminėse. Esminiuose dalykuose. Taip, vadinkim, panašiai Lietuvos archeologai gyvena mūsų šiomis dienomis. Taip, perspektyvos, aišku, kalbant apie tai, ką vadinkim, ką turėtumėm ateityje tyrinėti, tai vėl labai vėl priklauso viskas nuo mūsų infrastruktūrinių objektų. Čia mes labai, kaip skaut, atviri, vat, sėkmingas buvo 20-21 metais dujotekio tarp Lietuvos, Lenkijos trasos, nu, ten žvalgymų ir tyrinėjimų darbai. 165 km ilgyje, ten penkios, vadinkim, ekspedicijos, penkių institutų ekspedicijos, ten surinko tokią medžiagą, kad mes dar dešimtmečiais ją, vadinkim, apgalvosim, publikuosim, dėsim į disertacijas. Ir tam vat, klasikiniam daugiau suvokimo archeologijos, kas laukuose buvo, kas prieš Kristų buvo, kas ten, vadinkim, akmens amžiai buvo ir taip toliau. Dabar ateina po truputį labai labai lietai, prieštaringai, ten sunkiai. Kitas didžiulis, gal ne didesnis projektas – Rail Baltikos statyba, tikriausiai čia jūs apie visada žinot, tai va, viena iš tų pirmųjų ekspedicijų, kur jau šalia tų dirbančių, tai vyko Jonavos rajone. Tose vietose ten trasa suprojektuota taip, kad nekliudytų žinomų archeologijos vertybių. Čia yra per tuos vietas, eina per tas vietas, kur nu, tarsi nieko nėra. Ir vat ir ten, kur tarsi nieko nėra, Jonavos rajone, 10 km maždaug trasoje, archeologinė ekspedicija pririnko irgi visokių, ten, vadinkim, įdomybių, tik kapų gal nerado, ten gyvenviečių lieka nuo iš įvairaus laikotarpio. Ir čia dar net ne pačioje trasoje, o greta esančių kelių vietose, nes nu, geležinkelis perkerta kelius, reikia juos ten, vadinkim, sutvarkyti per naują. Tokių. Tai, va, tai toks, vadinkim, tik prasidėjo patys darbai, pasirodė, kad ten daug visko jau ne tai, kad turi būti, bet yra. Tai va tai, ir tas projektas, vadinkim, jis turėtų čia geležinkelis, nežinau, kiek čia testis, jie patys Lietuvos geležinkelį gali pasakyti, kiek jis ten testis. Jo, mum, archeologam, tai šiaip tai yra, kuo jis ilgiau testis, tai tuo geriau, daugiau laiko ištirti. Yra visumoje, kai nesuvažiuoja visi į vieną vietą, nes pajėgų gali neužtekti. Tai va tai tokios mūsų, vadinkim, kažkokios, tai, kaip sakau, dedam labai pagristas viltis, kad tokie dideli infrastruktūriniai objektai dar smarkiai labai išplės mūsų žinojimą, nu ir kartu gal kompensuos tą dalį, vadinkim, kaip sakau, tokios valstybės nedėmesio praeičiai, nes nu, tie 2-3 archeologiniai projektai tai yra prie mūsų ilgos, senos, garbingos kultūros, yra nedovanotinai mažai.